Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Čia Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurė ir gražiai Valinskas klaidino Baslyką, pats susikūrė savo erdvės ir pelno taškus. Tiek pats Tomas Irbinskas čia žaidžia po 17 minučių, o Jonas Zavarė iš viršo. Angasas! Mindaugo taurėje po 4 kol kas fiksuoja žaidėjas, o čia Bezvradica. Amrektas. Sudėtingas bandymas, bet viskas baigėsi. Pirmojo kėlinio sirenos, kas Bradica iš toli, 3 taškai. Lieka Nevėžis opti, bet labai greiti taškai. Aišku, gėda yra 11 klaidų per pusantro kėlinio. 3 pražangos kamuolys. Reikia žaisti greitai. Sapeckis iš toli, 3 taškai. 2 taškai. 37-36, duala, 3 taškai. Antrąjį kėlinį laimės Nevėžis opti, bet prieš jo pradžią šiauliečiai turėjo. Rubutis, Baslykas, ilgai dvejoja, bet galiausiai meta ir pataiko Danielis Baslykas. Kumo kol kas tolimus metimus meta Nevėžis opti, bet Varnas, jo atsakas taip pat 3 taškai. Vienka reiškia 3-3 taškai. Po didžiosios pertraukos Lavrinovičius spraga. Štai tokios savaitės vidurio rungtynės, o čia atrodo gali pataikyti. O čia žemė oras iš viršaus. Valinsko dovana. Angas iš viršaus. Kadeckis. Jis iš toli. Dar vienas tritaškis. Pildomas šansas. Tolimas šūvis yra. Devintas. Šiandien turi prancūzas. Kasbradica. Jam pavyksta pavogti kamuolį. 3 taškai greitai Napolina. Koks epizodas. Danielis. Petrilevičius. 2+1. Reikia greitų taškų. Jie yra kamuolį. Kokios grumtynės, Tankevičius, 3 taškai lygų. Koks krepšinis Šiaulių arenoje 9. Aidi ketvirtojo kėlinio sirena lygų. Zavarė prie jo. Aišku, kad judresnis yra Marius, bet Zavarė gali pasiūlyti ilgas rankas. 2 taškai ir Antanas Reikos. 104, 98. Angas. Atšokus, 3 taškai. Arenoje. Kokia kova. Kokia neįtikėtina kova. Šį trečiadienio vakarą Antanas Reikas spaudžia Gedimino Petrausko ranką.